Taigi šios valandos tema – kaip pagerinti produktyvumą 5 kartus viešajame sektoriuje – garantinio fondo istorija. Aš papasakosiu, kodėl reikėjo gerinti, kokios buvo sąlygos, kokiomis priemonėmis ir per kiek laiko tai įvyko. Tai padarėme, žinoma, ne aš viena, bet visa komanda. Ir trumpai pristatysiu, kas yra garantinis fondas ir, žinoma, faktus, kurie kalbės patys už save. Matau auditoriją, bet iš tiesų nežinau, kiek yra kolegų, kiek iš privataus sektorio, tai paprašysiu pakelt rankas iš viešojo sektoriaus atstovus. Didžioji dauguma. Ir privatus sektorius. Labą dieną. Tai supratau, kad šiandien bendrausiu daugiausia su kolegomis. Aš esu Milda Ručinskaitė, baigusi Vilniaus universitetą, teisės fakultetą, dirbau privačioje įmonėje, finansų maklerio įmonėje. Ir jau 8 metus dirbu valstybės tarnyboje, lojali Lietuvos Respublikos ūkio ministerijos darbuotoja. Pradėjau dirbti nuo vyresniosios specialistės, vyriausios įmonių teisės skyriaus vedėjo pavaduotoja, vėliau vedėja. Ir per tuos 8 metus turėjau trumpą komandiruoti į garantinį fondą, kuriam ir vadovavau. Garantinis fondas, tai iš tiesų tai yra pinigų fondas, bet jisai skirtas užtikrinti minimalų darbuotojų apsaugos lygį jų darbdaviui tapus nemokiam. Tai yra bankroto proceso dalis su socialinė pakraipa, kai įmonė bankrutuoja, įmonės darbuotojams yra neišmokėti atlyginimai, kurių jiems labai reikia ir būtent tuo metu ir labai greitai. Garantinis fondas yra įmonių bankroto valdymo departamente prie ūkio ministerijos ir ši funkcija pradėta vykdyti 10 metų rugsėjo 1. Visa komanda kartu su manim rugsėjo 1 10 metų buvo 9 žmonės. Kad matytumėte dydį skiriamų išmokų ir apyvartos, tai 11 metais skirta 72,5 milijono litų. Kodėl reikėjo pokyčių? Prasidėjo krizė, padidėjo bankroto procesų skaičius, išaugo 2009 metais ir padidėjo darbo krūvis garantiniame fonde. Ženkliai padidėjo 2009 metais, beveik 8 metus buvo tolygus procesas, tolygus gaunamų paraiškų ir išnagrinėjimų paraiškų skaičius. Dar trumpai priminsiu, kad pagrindiniai aktoriai garantiniame fonde ir tai su tuo susiję, tai yra bankroto administratoriai. Įmonėje bankrutavus bankroto administratoriai po kreditorinių reikalavimų patvirtinimo parengia paraišką, kurią teikia įmonių bankroto valdymo departamentui. Garantinio fondo darbuotojai ją išnagrinėja arba teikia tikslinti bankroto administratoriams ir tada jau yra kitas procesas – garantinio fondo taryba. Taigi padidėjo paraiškų, tačiau išnagrinėtų paraiškų kiekis nesikeitė. Ką tai lėmė? Išmokų laukiantis darbuotojai – beveik 23 tūkstančiai, gautos paraiškos – 1053. Išmokas gavo darbuotojai vos kiek daugiau negu 6 tūkstančiai. Patikrintos paraiškos – 342. Iš tiesų situacija labai dramatiška, bankroto departamente netyla skambučiai, daug skundų. Žmonės ateina fiziškai, nešantis ir pažymas, kad serga vėžiu ir visom kitom ligom. Vien bankrotas sukelia neigiamą atmosferą, ką kalbėti apie žiniasklaidą, Seimo požiūrį. Taigi situacija 2009 pabaiga, kalėdos, džiaugsmo metas, bet bankrotų skaičius padidėjo 2,5 karto. 17 beveik 1016 darbuotojų laukė išmokų, išmokos vėluoja. Darbuotojai bankrutavusių įmonių laukė išmokų apie 1 metus, nors tai yra būtina priemonė išmokėti tuos pinigus kaip įmanoma greičiau. Nuojautos garantiniame fonde, kad trūksta darbuotojų. Šitą problemą išspręsti galima tik priėmus daugiau darbuotojų. Neigiamas įvaizdis žiniasklaidoje ir įvairiuose forumuose, kur dalinamasi patirtim, kad kiti laukia ir ilgiau negu metus, ir gandai apie reorganizaciją. Tai neskatina produktyvumo. Pokyčių pradžia. 2010 metai, rugsėjo 1,
visi eina į mokyklą, o mes turim garantinio fondo įmonių bankroto valdymo departamente, kaip ir gimtadienį. Iškelti trys tikslai. Tie tikslai buvo iškelti man, pradėjus 10 metų rugsėjo 1 dieną vadovaut garantiniam fonde. Apie garantinį fondą žinojau gal net kiek mažiau, negu dabar jums čia papasakojau. Ir mano tikslas buvo labai paprastas, tai yra iš trijų dalykų – užtikrinti sklandų reorganizavimą, padidinti išnagrinėjimų paraiškų skaičių, visą efektyvumą 3 kartus per 3 mėnesius ir nustatyti konstruktyvius darbinius santykius su bankroto administratoriais. Bankroto administratoriai dar irgi buvo toji grandis, kuri buvo labai nepatenkinta esama situacija. Jie siekia irgi kuo greičiau efektyvesnio garantinio fondo darbuotojų darbo ir greitesnio išmokų išmokėjimo. Faktai rugsėjo 1-10 metais. Išmokų laukia 22 tūkstančiai darbuotojų, laukiamų išmokų suma apie 51 milijoną. Vidutinis paraiškos nagrinėjimas siekia 18 mėnesių. Tai yra iš tiesų labai ilgas laikas ir efektyvinimui pradėti iš tiesų nebuvo pati idealiausia situacija ir nelabai įkvėpė. O dar pats visas perėjimas iš vienos struktūros į kitą, kai nėra sutvarkyta finansinė atskaitomybė, perdavimo dokumentai, žmonių priėmimas. Ankstesnėje įstaigoje šią problemą ilgo nagrinėjimo buvo spręsta priimant 10 darbuotojų. Todėl teko atsisveikinti su kai kuriais, matyti ir ašarų. Ir galiausiai ilgiausia nagrinėjimo paraiška yra 3 metai. Tokia situacija tikrai negalėjo ilgiau tęstis. Ir paraiškų nagrinėjimo skaičių, kaip minėjau, kad suefektyvinti 3 kartus, tai garantinio fondo darbuotojai per mėnesį vidutiniškai 9 metais išnagrinėdavo 28 paraiškas. Mano tikslas buvo pasiekti 100 per 3 mėnesius, bet išlaikyti ir tokį patį tikslumą ir kokybę. Esant dar papildomam sąlygom be 3 mėnesių, tai yra jokių investicijų, darbuotojų algų didinimo su tais pačiais darbuotojais. Kaip minėjau, anksčiau buvo priimta dirbti daugiau darbuotojų, tai paraiškas nagrinėjo, taip vadinu, 4,5 etato. Prieš tai visi žmonės buvo 19 ir jokių teisės aktų pakeitimų. Be įstatymo ar vyriausybės nutarimo keitimų turėjau pasiekti tokį tikslą. Taigi koncentracija turėjo būti ties paraiškų nagrinėjimo srautu. Buvo matavimai, tai kertinis matavimas išnagrinėtos paraiškos. Kuo daugiau išnagrinėjama paraiškų, tuo trumpėja laikotarpis, tuo daugiau nemokių įmonių darbuotojai gauna išmokų. Klausimų buvo labai daug, nuo ko pradėti, išsiaiškinti visą procesą, kiek galima, kiek turiu erdvės, kiek leidžia įstatymas. Ir ar reikia tokio tikslumo? Tai turbūt šiandien matė daug debesėlių. Konfliktas buvo pilnai tikrinti, kokybiškai, išsamei paraiškas, ar visgi, ką ir sakė darbuotojai, tai kaip tai suefektyvinti? Mes galim jų nenagrinėti arba nagrinėti užsimerkus pusę, palikti, to negalėjom sau leisti. Įstatymas numato tinkamą paraiškų nagrinėjimą. Tuomet ką daryti? Čia visas toks sudėtingas procesas, bet jį nusipaišius randama, kad pats ilgiausias procesas tai yra paraiškos vertinimas, kuris siekia 300 dienų. Paraiškos nagrinėjimas 300 dienų, turbūt būtų klausimas, kągi ten daryti su ta paraiška 300 dienų. Aš pati klausiau darbuotojų, sėdėjau su jais, kalbėjau, ką daryti ir ką atradau, tai iš tiesų žmonės dirba labai gerai. Aš dar prieš ateidama galvojau, galbūt jie geria kavą ir nedirba, reikia tik tai susijimti ir viskas bus gerai. Iš tiesų darbuotojai dirba labai gerai, suprato savo atsakomybę, matė prasmę tame ir jautėsi irgi iš dalies kalti, kad tokia situacija. Tačiau visas siūlomas sprendimas, aš pati klausiau, ką darom? Dabar mes esam visi komanda, darykime kartu. Aš gaunu atsakymą priimti daugiau žmonių.
aš neturiu tokios galimybės, irgi yra vyriausybės nutarimai, kurie numato didžiausią leistiną darbuotojų skaičių. Turėjom kažkaip suktis iš tos situacijos ir paraiškos vertinimas truko labai ilgai ir aš daug klausinėjau, kodėl. Tai leido mano pirminis nežinojimas, aš sakydavau, kodėl taip daro, to kodėl to reikia. Ir radau daug atsakymų. Paraišką vertindavo ne vieną kartą, o 10 kartų. Viena paraiška, galima sakyti, nagrinėjama 10 kartų iš naujo. Todėl, kad radus netikslumą, gražinama paraiška bankroto administratoriui. Bankroto administratorius patikslina, gražina garantiniam fondui. Vėl peržiūrima, ar viską padarė. Iš tiesų, formos labai sudėtingos, daug skaičiavimų. O bankroto atveju dažniausiai yra išimtis ir turbūt, kaip šiandien girdėjot, visos institucijos yra unikalios ir bankroto atveju yra iš vis labai daug unikalumų. Paraiškose daug klaidų, tokia aš turėjau diagnozę, kodėl čia yra blogai. Aiškinomės, kodėl tų klaidų yra daug. Tai klaidų buvo įvairių. Kadangi, kaip rodžiau debesį, ar paraiškas tikrinti labai teisingai ar greitai, paklaidų būdavo paraiškoje. 200 darbuotojų, vienam darbuotojui paklaida, bankroto administratorius apskaičiavo, yra 10 centų, pavyzdžiui. Sveikas protas sako, ar reikėtų dėl 10 centų gražinti paraišką, kol administratorius ją gaus, pataisys, sužiūrės, ką pataisyti, vėl gražins, jau mes turim kokius 3 mėnesius. Tai vienas iš sprendimų buvo nustatymas paklaidų, bet iš tiesų paklaidos skaičiavimo viduje. Bet dar turėjom vieną problemą, kurią sprendėm 3 dienas, tai yra 1 cento problema. Yra Excelinė lentelė ir 4 skaičiai po kablelio. Viskas labai gerai, bet pabaigoje 1 cento netitikimas. Ką daro finansų skyrius, sako, tai nu, negalime po tokia pasirašyti. Tai yra klaida didelė, reikia taisyti. Garantinio fondo darbuotojas, kurios bendrauja tiek su žmonėm, kurie nuolat skambina ir klausia, tai kada išmokėsit, tiek bankroto administratoriai, nu, iš tiesų kokia atmosfera. Nu, dėl 1 cento jūs dabar man siunčiat ir jeigu dar ne ten parašą padėjo ar ne tą 1 centą pataisė, vėl trunka 4 mėnesius. Tai iš tiesų čia tik tai iliustruoja, tai nėra reguliari taisyklė, bet būta ir tokių klaidų, todėl reikėjo labai aiškaus įvertinimo tiek bankroto administratoriam, kiek pildyti, tiek ir garantinio fondo darbuotojams. Garantinio fondo darbuotojai buvo ir yra, vieni labai kruopštus, kiti gal kiek mažiau ir tas tikrinimas irgi priklausė labai nuo asmenybės. Viena darbuotoja patikrins viską nuodugniai ir dar paprašys, jeigu jai kyla įtarimas, kad ten visgi su mane labai aiškiai matosi dar papildomų dokumentų, kita žiūrės į tie, kiek apsibrėžiam pačioj pradžioj, kad tai yra esmių esmė ir tą reikia tikrinti. Taigi dar iki rugsėjo 1-os aš pasikviečiau būsimas kelias darbuotojas ir mes kalbėjom apie metodiką. Apie metodiką vidinio paraiškų nagrinėjimo ir būtent čia aš atradau, kad yra tokių skirtumų. Aišku, yra ir unikalių dalykų, kuriuos galima būtų pakeisti įstatymą, bet tokios galimybės neturėjau, kadangi yra 5 išmokų rūšys ir visos skirtingai skaičiuojamos. Kiekvienai pagrįsti reikia skirtingų dokumentų, skirtingų laikotarpių. Tai aišku, ką girdėjau, kad tai yra unikalu ir vieningai aprašyti to neįmanoma. Pasirodo, įmanoma bendrais bruožais, bet vis tiek yra išimčių. Taigi, darbas buvo tiek vidinės metodikos apsirašymas. Atmosfera buvo, kai aš atėjau, tai turbūt žinot, žmonės dirba 9 metus. Ateina žmogus nieko nežinantis ir sako, dabar dirbsim geriau, 3 kartus geriau. Tai visų veidai yra tokie, nu, nieko nesako, tik tai šypsosi ir linksi ir arba sako, jūs nesuprantat šitos situacijos. Tai yra unikali situacija, labai sudėtinga situacija. Tai pradėjom žingsnis po žingsnio, parašėm metodiką vidinę. Parašius metodiką, kitą dieną ateina pas mane moteris, sako, mes visgi nesutinkam su tos metodikos tokiu punktu, kadangi buvo, vat yra išimtis. Ta metodika pas mus augo ir buvo gyvas organizmas, vis tobulėjo ir tobulėjo. O bankroto administratoriams pati sėdau paišyti jų daromas klaidas, kas tai yra klaidos. Ir supratau, kad
bankroto administratoriam irgi yra paprastų taisyklių, kurias reikėtų labai paprastai pasakyti, kaip tai apskaičiuoti. Aš pati sėdau, skaičiavau ir paklausiau vienos moters, sakau, kai jūs atėjote čia dirbti, ar galėjote labai teisingai užpildyti šitą formą? Sakė, ne. Tai, o reikalavimus iš bankroto administratorių visi pykstam. Galų gale tai išsprendus, dar yra papildomi dokumentai. Paraišką gauni, yra sąrašas pateikti dokumentų. Pavyzdžiui, ar yra įmonė priimtų, nemokė įmonė priimtų darbuotojų. Visada nėra ir trūksta dokumentų. Mūsų darbuotojas pasižiūri, sako, nu yra, priimtų, nemokė, bet nepateikė dokumentų. Dar plus 2 mėnesiai. Tai papildėm, tiesiog supaprastinom paraiškos formą ir labai aiškiai rašėm, ką tai reiškia. Tai yra, jeigu yra darbuotojų priimtų 1 metus iki bankroto procedūros pradžios, pateikite tą ir tą. Susitvarkė, mes gauname jau paraiškas pilna, su pilnais dokumentais, pildoma teisingiau, viskas gerai, bet mes turim vadinamą uodegą, kuri auga. 10 metų rugsėjo 1 dieną perėmėm 813 nenagrinėtų paraiškų, kaip minėjau, 22 tūkstančiai darbuotojų. Kas mėnesį gaunam virš 100, bet išnagrinėjom, kaip rodžiau, 29 per mėnesį. Tai uodega auga, naujas paraiškas gaunam jau geras, bet ką daryti su likusiom? Nu, ką jau, jau iš nevilties moteris sako, leidžiam mes jas tai. Nu, bet negalim, turi būti ir kokybė, ir teisybė. Tai turėjom dar vieną studentą, labai išsiaiškinom aiškiai, ko reikia paprašyti, tai prie tų senų paraiškų sėdo ir suprašė visų dokumentų. Dokumentai ateina po mėnesio, nes bankroto administratoriams praėjus 1,5 metų surasti tos įmonės vardenio, pavardenio atleidimo prieš 18 mėnesių dokumentą iš tiesų užtrunka. Situacija gerėja, bet nelabai linksma vis tiek. Tai supaprastinom paraiškos registravimą, supaprastinom paraiškos vertinimą. Nutarėm, kad nesiunčiam raštų, kaip buvo įprasta visus metus. Jeigu prašai papildomų dokumentų, reikia oficialaus rašto su direktoriaus parašu. Ir aš gaunu vis krūvą raštų. Žinau, kad laikas brangus, todėl pasirašinėju. Vakare dirbu, galvoju, kaip, dieną pasirašinėjau, sutarčių kiekis auga, irgi pasirašinėjom. Nu ir nutarėm, pranešėm bankroto administratoriam, kad nuo šiol jūs gausit elektroniniu paštu visus prašymus, tai yra oficialu, legalu ir nu, tai išlieka atminty. Ar tai yra teisinga pagal visus raštvedybos ir valstybės tarnautojų darbo ypatumus? Nu, tai tuo metu neprieštaravo. Nu ir iš tiesų, tai galima daryti. Oficialos sutartys tai yra sudaromos raštu, pasirašoma, bet prašymas pateikti dokumentus, kai yra fiksuojama, tikrai galima. Tai labai kiekviename etape buvo priimti sprendimai. Taip atrodė darbas kiekvieną dieną, tai yra nenutylantis skambučiai, laiškai. Dabar kalbam ir apie verslo priežiūros pertvarką ir sakom, kad labai reikia vieningo konsultavimo. Aš turėjau 9 žmonės, 2 finansus tvarkė, peržiūrinėjo paraiškas, nes turėtų būti dar atskira finansinė kontrolė, o paraiškas tikrino 5 darbuotojai, iš jų viena vedėja, kuri rašė raštus į Seimo narių paklausimus, iš prezidentūros ateinančius į darbuotojų raštus, tiek elektroniniu, tiek raštais, tiek telefonu. Ant stalo pas kiekvieną moterį gulėjo paraiškų 50 kartais daugiau. Diena prasideda atsiverti paraišką, to trūksta, pranešė bankroto administratoriui. Prašom pateikti tą ir tą, imi kitą paraišką, rezultate šiandien neturim jokio rezultato, nes tik tai užprašėm. Kai gaunam dokumentus, žiūrim, kad visgi yra klaida. Ir vėl pasaka be galo, laikas trunka, kaip rodžiau, 300 dienų. O dar irgi ypatumas tas, kad turim uodegą, 1000 paraiškų eilė, guli vienoj pusėj, bet iš jų 99 arba 100% trūksta tai lydimųjų dokumentų, tai klaidos. Ką darėme? Nesukūrėme išmaniosios sistemos, bet pritaikėm Excel, kuriame įvedėm formulės, pranešėm bankroto administratoriams, kad pasitvirtinom naują formą, kuri skaičiuoja labai elementariai, 1 + 1 = 2, Klaidų pradėjo mažėti, bankroto administratoriam buvo aiškiau, paraiškas irgi atsisakėme to, ko
iš tikrųjų nebūtina šitai kokybei užtikrinti. Tai kaip minėjau, supaprastinom paraiškos formą ir parengėme paraiškos rengimo vadovą su raudonais rutuliukais, kaip pildyti, kokių visų pilnų dokumentų reikia. Dalis paraiškos tikrinimo jau buvo atliekama registravimo metu tam, kad garantinio fondo darbuotojai, tikrintojai ateitų pilna paraiška. Jeigu yra klaidų, klaidos jau nebūtų, kad 1+1=2,01 centas. Tų klaidų sumažėjo, tačiau aišku yra tokių sisteminių, kad nėra dokumentų ar negalima pagrįsti. Taip atsirado procentas, kai paraiška yra, pavyzdžiui, per vieną dieną gali išnagrinėti paraišką ir pasirašyti, kad viskas gerai. Taip sumažinom ir šokinėjimą tarp užduočių, nes kaip minėjau, 50 paraiškų ant stalo, tai vieną atsiverti to trūksta, rezultatas yra nulis, o darbo buvo labai daug. Vėliau mes padarėm dar auditą, ar tikrai kokybiškai nagrinėjom, tai auditoriai pasakė, nu jūs atlieka titanišką darbą, rezultatų nesimato. Dar kitas etapas tai yra irgi tarybos posėdžiai, kuriai teikiamas visas sąrašas paraiškų ir taryba tvirtina arba atmeta arba priima, nes būna įvairių paklausimų. Tai tarybos posėdžius norėjosi daryti greičiau, nes augo išnagrinėjimų paraiškų skaičius, o pasiruošimas tarybos posėdžių užtrukdavo savaitę ar daugiau. Taip pat automatizavom labai paprastu būdu, į Wordą įkėlėm tam tikrus duomenis, kurie iš karto automatiškai tuos pačius skaičius perrašydavo į kelias formas. Sutartį irgi supaprastinom. Žmonės rašė sutartį rašydami, kokia išmoka, kodėl ir kam skirta. Pinigus pervesdavo pakankamai greitai, bet viena finansininkė visgi eidavo į finansų ministeriją, kad būtų greičiau, jinai nuneždavo. Ir taip eidavo kiekvieną dieną su finansiniais dokumentais. Susitarėm su finansų ministerija, kad galbūt užtenka persiųsti elektroninio mėnesio pabaigoj, su oficialiais parašais pateiksime fiziškai. Taigi, nepraėjus metams, paraiškų nagrinėjimo laikas sutrumpėja daugiau nei 6 kartus, iš beveik daugiau nei metų, 63 dienos. Čia labai sudėtinga lentelė, bet atspindi, kiek buvo darbuotojų. 4-5 tai yra atitinka dabartinių paraiškų nagrinėtojų garantiniame fonde skaičių, bet per mėnesį visi šitie darbuotojai išnagrinėdavo vidutiniškai 28 paraiškus, 13-29, o vienas darbuotojas vidutiniškai apie 6,8 paraiškos per visą mėnesį išnagrinėdavo. Nuotaikos, aišku, buvo liūdnos ir pačių darbuotojų, bet situacija gerėjo 2010. Rugsėjo 1 išnagrinėjom 74 paraiškas, bet turbūt, kaip ir visi žinot, jeigu yra reorganizavimas, pertvarka produktyvumui tai nėra gerai, bet dirbom ir toliau ir pasiekėm rekordą, būtent mūsų tikslas 100 ir šiek tiek daugiau, 115. Žmonių dirbančių, tai yra garantinio fondo darbuotojas, iš tikrųjų pačios nustebo ir patikėjo, kad visgi mes galim keistis. Kad galim dirbti greičiau, nekeičiant įstatymų. Aš negalėjau skirti papildomo atlyginimo, biudžetas buvo fiksuotas, bet man tikrai buvo didelė garbė padėkoti už tai ir pasakyti, kad jei tik bus pinigų, tikrai gausit priedus. Žmonės žinojo, kad dirba prasmingą darbą. Ir tikrai ir ūkio ministras tai vertino ir aš visakydavau, kad iš tiesų jūsų darbas yra matomas ir jūs dirbate tikrai prasmingą darbą ir jum dėkoja. Aišku, šiek tiek šypsojusi, bet nuotaikos jau buvo geresnės ir ūkio ministras pakvietė visą garantinio fondo kolektyvą pietų ir kaip atrodė bankroto departamentas tuo metu. Tai buvo garantinio fondo darbuotojai, kurie eina su ministru pietauti ir jau čia vyksta pasiruošimas, moteris kalba, ką rengtis. Ir kita pusė, kuri neina pietauti, kurie stebėjo tą visą mūsų procesą ir įdirbį ir vis žiūrėjo, kas iš to išeis.
Taigi nieko, kam jie taip dirba, stengiasi, kasdien susirinkinėja, diskutuoja, popierius didina, mažina, kasdien sprendimus priiminėja. Tai buvo, sakyčiau, paskata ir kitai įmonių bankroto valdymo departamento pusiai dirbti dar geriau, nes matė tuos rezultatus, padėka, tai tikrai nedaug kainuoja, bet ir viešajam sektoriuje padeda, kai aplinkui tik girdime negatyvą, skundus ir kritiką. 2011 metai darbuotojų tiek pat, paraiškos nagrinėjamos vis greičiau ir daugiau, bet vis mes pasiekdavom 100 paraiškų ir vis jau diegiam, atėjom prie tų paraiškų, kurios iš vis jau kokybiškos, pilnos ir jau liktai atrodytų, kad mes turėtumėm dar greičiau dirbti ir būti viskas gerai, bet kažkas ne taip. Ir manęs klausė Milda, bet jeigu mes tokiu tempu gerėsim, tai mūsų atleis. Tai iš tiesų norėčiau palinkėti visiems vadovam, skatinant darbuotojus efektyviau dirbti, užtikrinti ir tai, kad darbuotojai, kurie prisidėjo prie to efektyvinimo, liktų dirbti ir tai būtų jam garantija. Iš tiesų yra daug funkcijų, kur galima pakeisti, jeigu vienoje srityje mes suefektyvėjom ir vietoj 10 žmonių reikia kelių. Yra tikrai darbo barų ir institucijos tikslų pasiekimų, kur galima tas jėgas nukreipti. Ir turime rekordą. Spalio mėnesį išnagrinėjom 2012 paraiškų. Tai yra rekordas visų 9 metų. Darbuotojai šypsosi, prieš kalėdas gauna sveikinimus, nebeskundus, gauna padėkas, atvirukus. Tai iš tiesų pagerinom ne tik tai procesą įstaigoje, bet ir gavome teigiamos emocijas iš visų aplinkinių. Ar tai buvo lengva? Iš tiesų ne. Po 3 mėnesių aš jau gulėjau ligoninėje ir turėjau savo tikslus apgalvoti. Bet ir kas būtų, jeigu niekas nebūtų pasikeitę? Galbūt dar šiandien mes artėtumėm prie pagerinimo, žmonės lauktų jiems priklausančios išmokos, kurios jie prašė ir kuriems jinai būtina. Ir tai įrodo mūsų darbo rezultatus 2011 metais. Per visą garantinio fondo istoriją pasiekėm rekordą, sakyčiau, labai paprastais būdais. Dar tiesa, kai yra mažas kolektyvas, visai neblogai ir kitų darbuotojų įsitraukimui, tai turėjom informacinių technologijų darbuotojo, kuris kartu sėdėjo su garantinio fondo tikrintojom. Ir jisai jau nebegalėjo pakęstų skambučių. Sako, nu gaila tų moterų. Aš jam iš anksto sakiau, kad mums reikia kažkaip sumažinti tuos telefoninius skambučius. Paskelkim informaciją internete. Bet informacijos reiktų apie jau kiekvieną įmonę įdėti, kodėl, kada gausiu išmokas. Ir sako, gerai darom ir padarysiu greitai, nes labai noriu. Tai irgi dirbo dieną naktį ir mes gegužės mėnesį 2011 metų paskelbėme visą sąrašą, darbuotojai randa savo įmonę, mato kokią situaciją, netgi ir toks atvejis, kad paraiška nenagrinėjama, bet bent jau aišku. Ir kad tą visi žino, kad nenagrinėjama. Advokatai skambina ir jau prieš tai skambindavo, irgi klausdavo, kaip yra su tuo darbuotojų išmokom, kadangi vyksta ten toks ir toks procesas, jie jau irgi gauna informaciją. Pas mūsų mažėjo skundų, paklausimų ir visokios informacijos srautas. Vienu metu sakau, gal jūs man anksčiau specialiai nukreipdavot žmonės, kad man skambindavo, nes mano telefonas tyli. Tai vien paprastais būdais, nuimant tą papildomą darbą, kuris neatneša pridėtinės vertės, galima pasiekti tuos rezultatus su tais pačiais darbuotojais. Tiek pat darbuotojų nagrinėjo 1-ais, 9-ais, nors paraiškų buvo žymiai daugiau, ir 2011-ais. Čia smagus paveiksliukas, kad 2009 metais vienas darbuotojas išnagrinėdavo 76 paraiškas. Nors dirbdavo tiek pat ir tikrai sunkiai, bet paraiška nagrinėjama po 10-20 kartų ir 2011-ais išnagrinėjo 405 paraiškas. Taigi tikslas yra labai svarbu ir šiandien turbūt tai ne kartą girdėjote. Tikslas anksčiau buvo išnagrinėti kokybiškai paraišką.
mes užsibrėžėm tikslą greitai ir kokybiškai. Ir kai pas mane ateidavo darbuotojai su kokiu klausimu, tai kaip daryti, jeigu ten nesimato, aš sakydavau, čia kokybė nukentės, nelabai. O jeigu tą sumažinsim, ar greitis padidės, taip. Tai jau girdžiu pačios moteris diskutuodamos, sako, taigi čia turi būti greitai ir kokybiškai. Tokius rezultatus turime. O čia yra faktai, kurie, manau, kalba patys už save. 10 metų rugsėjo 1 dieną darbuotojų laukiantis išmokų 22 tūkstančiai, 12 tūkstantis 185. Išmokos pasiekė darbuotojus per 2 mėnesius, dabar greičiau. Per tą laiką dar jau sukūrėme ir informacinę sistemą, kuri yra jau gudresnė, apskaičiuoja viską ir bankroto administratoriui tai reikia įvesti tinkamas sumas, jeigu tai dokumentai yra teisingi ir pagrindžiantis tą faktą, beliko ją tobulinti tam, kad pataisimai būtų iš karto akivaizdus. Taigi aš norėčiau pritarti apribojimų teorijos išvadai, kad kiekvieną situaciją galima iš esmės pagerinti ir aš tą žinau. Aišku, pasirinkus kiekvieną kryptį atsiras kritikų, atsiras silpnų akimirkų, kai jais norėsis tikėti. Tačiau turint tikslą, galima rasti priemonės ir tebereikia drąsos. Tai aš noriu palinkėti jums visiems drąsos ir tikslų. Ačiū. Ir jeigu turite klausimų, mielai atsakysiu. Prašau. Su kolega persimetėm frazę, kad jūsų laukia bankrotas. Juk iš tiesų gerėjant ekonominiai situacijai, akivaizdu, bankroto bylų mažės. Darbuotojų skaičius, kurie lauks išmokų, mažės. Dokumentų srautas labai staigiai mažės. Tie skaičiai, kur parodyt, kad 200 išnagrinėta, galbūt jūsų skyrius per metus nagrinės 200, o ne vienas darbuotojas. Taip kad kitais metais jūs turėtumėt kitą paskaitą skaityti. Tai aš turiu... Kaip perorientėti, kaip diferencijuoti veiklą, kaip persiorientuoti kitus barus ir taip toliau. Nu, aš nemokysiu jūsų, aš studentas šiuo atveju. Ačiū, ačiū labai už pasiūlymą. Galite pakomentuoti. Iš tiesų, tokių nuotaikų būtų, bet bankroto departamente yra labai daug darbų ir tik tai 25 darbuotojai ir tik tai mažoji dalis yra garantinio fondo darbuotojai. Tai paraiškas tikrino, kaip minėjau, 4-5 žmonės. Viena darbuotoja dabar perėjo dirbti į ūkio ministeriją. Noriai. Ir tų darbų iš tiesų tiek su pačiu garantiniu fondu, tai dar nesukurta informacinė sistema, aš ką kalbėjau, mes dirbom su Exceliniam formytėm. Yra, dirbom ir su teisės aktais, tiesa nepaminėjau, per tą laikotarpį pakeitėm įstatymą. Dabar yra vyriausybės nutarimų rengimas, tai iš tiesų darbų yra daug, o iš neskaitant garantinio fondo yra kita pusė, tai yra bankroto darbas su bankroto administratoriais ir įgyvendinimas bankroto procesų. Tai yra iš tiesų didelis krūvis ir daug darbų. Tai tą periorientavimą dabar vykdo direktorius, aš dabar dirbu ūkio ministerijoje, geresnio reglamentavimo ir verslo priežiūros departamente. Ir toliau vykdau, šiandien girdėjot pranešimų apie verslo priežiūros pertvarką ir turbūt su ne vienu jau esam susitikę ar susitiksim. Ir kitas mano darbo baras didelis yra licencijavimo peržiūra. Galiu dar frazę, aš kalbu garsiai, man nereikia mikrofono. Jūs matyt reikėtų desantuoti pagal gyventojų skundų analizę. Ten, kur skundų daugiausia kokiai sritei, tai kad valstybinės tarnybos desantuotų jūs pusėj metų į tą žinybą. Po to į kitą žinybą, po to į kitą žinybą. Tai, aišku, galbūt didinant poziciją ir taip toliau. Tai yra renovacija, efektyvumo kėlimas, proceso gerinimas ir visa kita. Jūs turit keliauti po žinybas. Tai iškeliavau, grįžau į ministeriją, į kitą departamentą. Prašau. Ir dar noriu pasakyti, įgavau įgūdį tokį žiūrėti efektyvumą, tai irgi su verslo priežiūros pertvarka.
žiūrėjau, kaip pildomas klausimynas ir mačiau, kad per daug lapų ten, per daug pildo, keli egzemplioriai. Bankė nuėjau, mane nusiuntė pas notarą, bet aš pas notarą turiu irgi dar atsinešti dokumentą, kurį jau dabar galiu atiduoti, nes su sutartim keliaus pas notarą. Sakau, tai ką man dabar neštis, jeigu eisiu pro šalį, užeičiau pas notarą, bet neturėsiu dokumentų. Labai neefektyvu. Sako, gera mintis. Ačiū, Milda, už tikrai įspūdingus rezultatus, už pademonstravimą. O aš norėčiau paklausti du klausimus. Taip. Pirmas dalykas, kas jums visame šitame kelyje padėjo, jeigu padėjo? Antras klausimas, įvardinkit, prašau, kokie buvo sėkmės faktoriai arba kriterijai. Ačiū. Už klausimą iš tiesų vienas laukenė karys. Padėjo tikrai prasmė, tikėjimas, užsispyrimas, bet aišku, ūkio ministras Rimantas Žylius, paskirdamas ir pasitikėdamas, pavesdamas man šią užduotį 3 mėnesiam, truputį tas laikotarpis išaugo beveik iki 1,5 metų, visada palaikė ir, kaip sakau, visada rasi kelyje kritikų, kai jau darbo procesas greitėja, galima sakyti, nu ką aš čia suefektyvino, dar 16 tūkstančių laukia išmokų, pas jūs yra 1,5 tūkstančio nenagrinėtų paraiškų, kas iš to, kad jūs 100 išnagrinėjot. Blogai dirbat. Tai iš tiesų tiek vadovybės palaikymas, taip pat toks sprendimų konsultantų atvykimas, greitai supratimas apribojimų teorijos ir mes truputį turėjom žaidimų su darbuotojais, kurie, kaip sakiau, kad dabar dirbsim 3 kartus efektyviau, žiūrėdavo taip nedrąsiai, o ypač kai ateina verslo konsultantas, dar energingiau sakydamas, kad va, žiūrėkit, kaip jūs blogai dirba, dabar dirbsim geriau, iškart yra pasipriešinimas, bet aš gavau iš to pati daug pamokų, kurias kitais žodžiais persakiau savo darbuotojams. O geriausiai iš šito tai yra, mes kalbam apie apribojimų teoriją, kritinės grandinės, pritaikymą šitame darbe. Aš klausiau savo darbuotojų, sakau, nu, ką mes čia padarėm? Ir viena atsakė, nu, pagaliau išmokėm tos bankroto administratorius pildyt paraiškas. Tai turbūt atsakiau jūsų klausimą. Ir aišku, visi žmonės, kurie dirbo su manim, tai yra didžiausias indėlis, tai yra pačių darbuotojų, kurios po to 100 pasiekimo pradėjo tikėti. Ir viena buvo labai tokia skeptiška darbuotoja, kuri sakydavo, nu kokios čia tos lentelės, ką čia padarysi, čia yra, nu čia jau yra nesąmonė, čia yra specifika, mes tiek dirbom, taip reikia, kodėl reikia, todėl kad reikia. Ir po kiek laiko jinai ateina, Milda, dar žiūrėkit, čia yra galima padaryti dar va tą lentelę, jeigu mes tą duomenį rašysim čia, tai mes gausim tas ataskaitas ir visiems bus nuo to geriau ir dar tą ir dar aną. Sakau, taip, mes dirbam, bet jau ne taip greitai. Tai žmonės patys pradėjo teikti pasiūlymus, nors pradžioj, ką visą laik buvo atsakymas, kad reikia tik tai žmonių papildomų. Mes atradom būdus tai keisti. Gal dar klausimų? Tai ačiū visiems.